Tai Laurynas Kasčiūnas, Seimo narys, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Šalia manęs Gediminas Armonavičius, LDK palikuonis įkūrėjas. Ir kaip Gediminas sako, kad mūsų praeities gerbimas yra raktas į mūsų garbingą ateitį. Ir Žilvinas, Lietuvos patriotas. Taip, Žilvinas Vitojus, Lietuvos patriotas, kuris ofiso kėdę iškeitė į kelionę pas Ukrainos gynėjus. Taigi nieko nedelsdami ir pradėsim, tai dabar formatas bus toks, kad iš pradžių pereisim kelis klausimus ir paskui kreipsimės į auditoriją ir drąsiai galėsite užduoti ir jūs. Tai, Žilvinai, koks jausmas būnant Ukrainui? Tai duosiu tau mikrofoną. Ir mes naktį važiavom komandanto valandos metu iš Lvivo į Kyjevą. Ir tas jausmas, kai matai absoliučią tamsą visur, turbūt vienas baisiausių dalykų, kuriuos teko gyvenimo patirti. Vėliau... Kuriais metais tai vyko maždaug? 22. Tai čia iš karto gal po poros savaičių po informacijos. Ir tai va toks kertinis, sakykime, prisiminimas. O vėliau daug ten matėmės visokiausių dalykų, tai esmė yra žmonės ir visi jausmai sukasi apie žmonės. Ne kažkokie ten sprogimai, ten dar kažkas, kaip naujus metus sutikau Kyjeve, o antrą dieną sėdėjau bunkerį ir klausiau, kaip kunžiavus panašinėje. Tai tokie jausmai, kad viskas yra tiesiog žmonės. Nieko nėra daugiau, nieko nėra svarbiau. Žmonės ir tik dėl jų ten viską darom, ir aš planu, esminis tikslas Lietuva. Gerai, ačiū labai. Gediminai, kokios pagalbos dabar labiausiai reikia? Pasakyti tai turbūt vienareiškiškai nėra tokio atsakymo, kad kokios pagalbos reikia, tai... Kiek aš Ukrainą nuo 2014 Maidano, tai galiu pasakyti, kad turbūt Ukrainą dabar reikia labiausiai kritinio mąstymo visos Europos, visų žmonių, visų jūsų. Ir pasakymas, kad viena haubica ar kita, ar keturi naikintuvai išspręs klausimą, tai nieko panašaus. Rusija investuoja ne tik į karą, bet Rusija daugiau investuoja į informacinį karą, į smegenų plovimą, į darbą su vakarais, į lobizmą ir šitoje vietoje turbūt tas didžiausias dalykas yra, nes parama, jinai, kaip jinai, kokiais kiekiais, ne vis tiek keliauja, žmonės nenuleidžia rankų, valstybės vienos pavargsta, kitos nepavargsta, pasikeičia politinis rovis, dar kažkokie dalykai, bet pagrindinis dalykas, tai aš manau, yra kritinis mąstymas, kurį jūs visi turit dovanot, ugdyt, ir nuo šito prasideda pats didžiausias ginklas. Man didžiausia nuostaba vis dar kelia, kai mūsų kariniuose daliniuose nuvažiuoju pravest paskaitą ar kažką ir paklausiu, kokį Lietuvos kariuomenė turi galingiausią ginklą, tai man pradeda paskaitą apie haubicas, apie džiavelingus, apie dar kažką, bet kai aš jam pasakau, kad jūsų galingiausias ginklas yra už tvoros, tai labai nustemba visi ir pradeda tada truputėlį gilintis ir mąstyti. Tai aš galiu pasakyti, kad jeigu jūs visi nebūsit lojalūs tai pačiai kariuomeniai, tai ta pati kariuomenė mūsų niekur nepajudės ir nieko nepadarys. Simboliškai šitą dieną už tai mes esam ir susirinkę. Tai prisiminkit, kad mes kariuomenės neturėjom, o buvot jūs visi, buvo mano tėvai, aš mažas buvau piešinius piešiau ir tai viskas į tą susideda. Tai pirmiausia yra valia ir kritinis mąstymas. Tai jokie ginklai niekas nesprendžia esminių dalykų. Taip, jie sprendžia mūšiuose, jie sprendžia kitose vietose, bet iki šito momento atveda žmonės, atmena vienokie ir kitokie žmonės. Ir Ukrainoje, kai mes diskutavom, priejom su tais tikraisiais patriotais, aš kaip vadinu Ukrainos, kurie guldo savo galvas, geriausias genofondas žūsta, ir mes turim tą pripažinti. Ir
jie labai gerai pasakė, kad didžiausia atsakomybė už šitą karą gulant ukrainiečių pečių, nes kaip visi dabar mato, kad visa Ukraina yra patriotai ir dar kažkas, tai nieko panašaus taip nebuvo. Galima atsukti 15-16 metus ir pamatyti, kaip už regionų partiją balsuodavo apie 55%. Aš galiu trumpą įvykį papasakot, kaip Azovų savanoriai vieną subombarduotą kaimą nuvažiavo gelbėti civilius, išgelbėjo labai daug žmonių, išvežė į saugią zoną, suteikė gyvenamą vietą, maistą, vandenį, visą kitą. Ir po 3 mėnesių tenai atvažiavo oligarchas, atstovaujantis regionų partijai ir išdalino makaronus. Ir jūs galite savo atsakyti klausimą per rinkimus, kas laimėjo tam miestelį rinkimus. Viskas. Tai kai atsitiko karas, tie, kurie rėmė regionų partijas, jie arba iškeliavo turėjo galimybę, arba turėjo likti ir iš šitam baisiam dalykė dalyvauti, arba turėjo trečią pasirinkimą tap patriotais, feikiniais patriotais, nes tiesiog nėra kito pasirinkimo. Per karą atsitinka vienas žmogų instinktas, išgyvenimo instinktas. Ir tai čia yra pagrindiniai dalykai, aš manau, tokie. Tai prieš duodamą žodį Laurynui, įsibėgėjus programą, tai šiandien mes turim Seimo vicepirmininką Paulių Saudargą, kuris norėjo tarti trumpą žodį. Čia praktiškai galima jau reaguoti į tai, ką jūs pasakėt ir iš tikrųjų įsijungti šitą diskusiją, nes irgi teko turbūt matyti ir tas tamsias gatves be elektros ir girdėti tas sirenas, bet aš norėjau visus pasveikinti su mūsų pergalės diena pirmiausia. Sausio 13, be kurios nesėdėtume čia taip su jumis, gal kažkur kitur būtume, gal kažkaip kitaip kalbėtume. Bet turim tokią Lietuvą, todėl kad mes atstovėjom tada. Ir akcentas yra turbūt šiais metais, visada prisiminam, kad ir ukrainiečiai tada su mumis atstovėjo. Ir mes vakar kaip tyčia atidarėm parodą Lietuvos Respublikos Seime, Valerijus Miloserdovo. Tai yra fotografas, kuris būtent sausio 13 dienomis buvo Vilniuje ir fotografavo, tikrai įspūdingos nuotraukos, dar niekur anksčiau nedemonstruotos, tai kviečiu visus apsilankyti radus progą Seime, jinai kažkiek laiko bus eksponuojama vitražo galerijoje. Ir jisai kartu su grupe didelė ukrainiečių tuo metu buvo su mumis. Ir kas įdomiausia, paskui vėlgi aukščiausioj taryboj vėliau jau kalbėdamas tų studentų, reiškia, su ukrainiečių vienas iš lyderių, reiškia, Jevgenij Dyki, jis pasakė tą frazę, kurią mes šiandien kartuojam ukrainiečiam. Kad mesgi sakom, kad jūs kovojat už mūsų laisvę. Jau taip net jau taip jaugo į kraują tą frazę. Jie tada mum tą pasakė, sako. Jūs kovojat už mūsų laisvę. O ukrainiečiai tada suprato. Ta kova už tą laisvę visada buvo bendra matyti. Ir čia tiesiog turbūt tai, ką jūs darot, yra šventas reikalas ir pas teisingiausias, ką mes galim daryti. Bet dabar dar tokia viena refleksija. Prieš porą dienų susitikom su Ukrainos prezidentu Vladimiru Zelenskiu ir man paliko įspūdį pirmas jos sakinys praktiškai pasakytas, kas sako, aš atvažiau į Lietuvą nieko neprašyti. Nes, nu, paprastai vis tiek atvažiavo prezidentas kariaujantį valstybę, nu, nori išgirsti sąrašą, ko čia mums reikia. Jis taip iškart metė, sako, nes jūs lietuviai viską atidavėt. Aš žinau, kad jūs viską atidavėt. Ką galėjo, sako, jūs viską atidavėt. Tai taip šiltai tikrai nuteikė. Ir paskui nustebino vėlgi perėjimas labai konkretika. Ir paskui vėlgi debatuodami, aš atsimenu, reiškia, su Žygiu ir su Linkevičium pas šitą Žemytę laidoj, kažkaip jin irgi tokiu užšopė kančiuką. Sako, pradėjo kitaip ukrainiečiai kalbėti pastaruoju metu. O tas kitaip, tai yra... Vat išnyko tas toksai kalbėjimas, skambinimas su varpais, galbūt tos aukštos frazės ir tas patosas. Nes anksčiau reikėjo emocijos žadinti. Žiūrėkit, užpuolė, žiūrėkit karas, žiūrėkit žūsta ir dabar, reiškia, per emociją veikti pasaulį, valstybės, politikus. Dabar atėjo kitas metas, kitas režimas, kai kalbėti turim labai konkrečiai. Jau išaiškėjo, kas draugai, kas priešai, reiškia, kas yra Vokietija, kas yra Vengrija, kas yra Lietuva, reiškia, kiek kas remia, kiek kokias pozicijas užėmė, visiems praktiškai aišku. Ir kalbėti, reiškia, aukštom frazėm, kad, reiškia, dabar jau čia priešas už vartų, jau tas yra nebetinka. Ir ukrainiečiai tą demonstruoja savo diplomatiją. Ir Zelenskis jau dabar tikslingai
kiekvienai valstybei, kiekvienam politikui stengiasi siūsti tam tikras žinutės, ko reikia konkretikos. Ir aš vėlgi džiaugiuosi jūsų diskusiją. Mes turim kalbėti apie darbus, ką vakar irgi vat, reflektuosiu ir į profesorių Vytautą Landsbergį prie laužų jo kalboje. Jisai akcentavo pagrindinį dalyką – darbas, dirbti reikia. Dabar mums reikia dirbti. Taip, švenčiam, taip kalbam, taip yra emocijos. Sako, dabar reikia pajungti protą ir daryti labai tiksliai tą, ką reikia. Aš nebejoju, kad ir Laurynas, ir kiti kolegos papasakos, ką Lietuva čia apie pastaraisiais metais tikrai labai konkrečių dalykų esam jau padarę ir toliau suplanavę daryti. Tai tik į priekį. Sėkmės su pergalė. Ačiū. Taip, Laurynai, kaip tik gera įžanga, tai kaip mes, kaip valstybė, konkrečiai šiuo metu padedam Ukrainai? Tai pirmiausia, Simon, ačiū tau už kad subūrėjai. Labai man atrodo šaunu sausio 13 būti Kaune ir gali būti tai mūsų tokia tradicija tapti. Tai ir kad taip gausiai susirinkam, tai ačiū už tai. Tai be abejo, aš galbūt pasakyti, galiu papasakoti, ką mes esame jau jiems padėję, bet ko jiems dabar reikia konkrečiai, ne? Nes mano klausimas prezidentui Zelenskiui ir buvo prieš porą dienų, būtent sakykit, kas konkretaus. Nes turim suvokti vieną paprastą dalyką. Visos NATO valstybės, modeliuodamos savo bendro alijanso gynybos planus, amunicijos ir visų kitų svarbių sistemų turi remdamiesi prielaidą, kad bus trumpas technologiškai pranašesnis iš NATO pusės karas. Prieš priešą, kuris yra galbūt netoks technologiškai pajėgus, ypač dabar, kai jis tikrai yra nustumtas kelis metus atgal, bet kuris turi nuolatinę valią eiti priekį, kiekybę, mase, ir netgi dabar, ką pavyko rusam padaryti per pastaruosius metus, ir mes turim, negalim to ignoruoti, mes privalom tai pripažinti. Nes mada yra kalbėti, kad jie čia nusilpė ir panašiai, tai toliau, tai be abejo, jie gerokai yra nustumti ukrainiečių rankomis ir ukrainiečių pačių, reiškia, atgal, bet jie padarė du dalykus per praeitus metus. Pirma, pastatė savo karo pramonę, nepaisant sankcijų, jie užkūrė karo ekonomiką, ir gaminasi, turėkim tą be iliuzijų, gaminasi, gal ne tokiam aukštam technologiniam lygmenį, bet jie gaminasi ir artilerija, ir tankai, ir visi kiti dalykai. Ir jisai tą sugebėjo padaryti, be jokios abejonės autoritarinė valstybė jinai tą gali padaryti. Ir jie padarė. Antra, labai svarbus dalykas, kiek mes čia kalbėjome apie tai, kad mobilizacijos bangos privers ir grįžtantis, reiškia, žuvę kareiviai privers mamas eiti protestuoti prieš Putiną, viskas įvyko beveik atvirkščiai, susiformavo karo kultas, dar daugiau neapykantos prieš ukrainiečius, dar daugiau noro spaudimo kalti juos, žyti, naikinti, ar ne, mes suprantam, su ko mes turim reikalą, bet dar svarbiau, kad kai mobilizacija vyksta, jie dabar sukūrė realiai samdinių kariuomenę. Šauktinių kaip tokių nebeliko. Jie moka nedidelius, bet to iš periferijos Rusijos piliečio akimis milžiniškus pinigus, o žūstant jam šeimai, išmokant kažkokį ten pinigų dalį, irgi gerovės prasme motivacija didžiulė, sukūrė iš esmės samdinių kariuomenę. Ir be jokios abejonės galim kalbėti, kad tokių žmonių iš periferijos, kodėl neliečia miestuose protestų nėra, ne, nes jų beveik neliečia, jų yra dar labai daug. Yra daug, čia galim skaičiuoti tiek milijonai. Ir lyginant su Ukrainos galimybėmis, iš karto viskas yra kitaip. Tai va, du dalykus reikia turėti galvoj. Tai aš dabar noriu pasakyti, kad mes kartais truputėlį per daug savim, kaip čia pasakyti, su to technologiniu pranašumu, kurį mes iš tikrųjų turim, beveik visose srityse, kalbu apie NATO alijansą, turėtume gerai pagalvoti, ar tikrai va, 2-3 dienų smūginis karas bus tikrai tas, kuris atmuš rusus nuo bandymų netgi žiūrėti į NATO pusę. Čia yra labai svarbus momentas. Tai dabar iš Ukrainos pusės ko dabar reikia? Tai be abejo, klasika, aišku, yra artilerijos sistemos 155. Ir sistemos yra amunicija, bet amunicija. Vis tiek yra santykis, kai kur fronto linijose 1:15. Ugnies galio santykis. 1:10. Tai yra nuolatinis dalykas. Šis ukrainiečiams reikia technologiškai būti pranašesniems. Reikia inovatyvių sprendimų. Dėl to Zalužinas savo straipsnį, kuris ten susilaukė daug įvairių tokių atgrasių ir kalbėjo apie tai, kad turim technologiškai būti pranašesni. Mase mes jų nepaimsim, reiškia, reikia technologiškai būti pranašesni. Tada be jokios abejonės radio elektroninės kovos sistemos. Tapsime, čia rusai turi ką parodyti ir net ir NATO šalim. Tapsime, čia yra tai, ką jie turi ir, pavyzdžiui, slopina visus bepiločius ir visa kita. Ir tie patys bepiločių segmentas tai yra naujiena, kuri jinai keičiasi nuolat. Atsimenat, Bairaktaras. Buvo tokia, buvo, ne? Jau likti Bairaktaro era, 3 mėnesiai Bairaktaro jau niekas nebekalba. Bairaktaros jau kalbame apie kitus dalykus.
Ir štai čia dabar mūsų idėja, va, su Andrium Kubiliu mes čia dirbam daug ir buvom susitikimą tokį pasidarę su verslu, su asociacijom. Pavyzdžiui, Ukrainos gamyba dronų perkelt dalinai ir į Lietuvą. Nes kas yra labai svarbu, Ukrainos fronte tu testuoji kiekvieną bepilotį, kuris gal po 2 mėnesių jau bus pasenęs. Bet jeigu tu turi informacijos, kas veikia, kas ne, kas gali būti suslapinta, kas ne, ir čia gamini, tai tu ir ukrainiečiam padedi, bet kartu padedi ir sau, ir tada tą pajėgumą vystai. Ir čia dabar mano yra šių metų naujų metų kova, nuimušti tą mąstymą, kad žiūrėkit, nu, bepiločių pajėgumai yra vis tiek, nu, be galo svarbus. Aš sutinku, kai aš girdžiu mūsų karinį planuotojus, kurie sako, žiūrėkit, matyt, NATO karas su Rusija, jeigu jis toks bus, bus NATO turės viršinybę ore, technologinis pranašumas, artilerijos sistemos, nors dronų vaidonė man nebus toks didelis. Nu, tai bandama mama sakyti. Aš sakau, žiūrėkit, bet reikia vis tiek ruoštis. Reikia privalom ruoštis. Pavyzdžiui, Zelenskis mums prie susitikimą, kai aš jo paklausiu, ko jums būtent to paties klausimo, kokie tu uždavė man, jis sako, žiūrėkit, mes norim pasigaminti 1 000 000 FPV dronų, mažųjų kovinių dronų, mažieji kovinių dronų. Tai yra tu, kurie ten ir dažnai sunaikinami, bet jie labai efektyvūs ir panašiai. 1 000 000. Jiems reikia 3–5 milijonų per metus, jie 1 000 000 sugebės pasigaminti. Tai dar viena niša, kur kartu galima eiti priekį. O ir natūralų pamoka mums. Pamoka mums. Nes dabar mes daugiau orientuoti į žvalgybinius dronus, jeigu jau kalbame apie kovinius, kalbame apie tik tai tokius didelius kovinius, o va tą FPV dronų segmente, mes, pavyzdžiui, tik tai Šaulių sąjungų kol kas vyksta tuos dalykus. Tai čia reikia naujo impulsų ir panašiai. Tai be jokios abejonės, tai visa tai, ką mes, nu ką, pavyzdžiui, manau, kad aišku, Stingeriui, kurie atiduoti buvo dar prieš pat karo pradžią, buvo labai svarbus efektas, kurį davėm ir impulsas, kurį davėm ukrainiečiam. Nasams paleidėjai, oro gynyba, be jokios abejonės. Čia yra, nu, atskira tema. Dabar, suprantat, kur problema? Vakaruose pas pačius trūksta sistemų. Vokietijoje yra 12 Patriot sistemų. Švedai turės 4 Patriot sistemas. Ir kad įsivaizduokime Vilnių uždengti, gerai, pamilinkite Vilnių, Kauną uždengti, reikėtų bent 2–3 Patriot sistemų. Tolimo nuotolio. Vienos sistemos kaina nuo 1,5 milijardo. Mūsų gynybos biudžetas 2 milijardai. Tai aš jums noriu pasakyti, kad kokie yra reikalai. Ir šiaip, jeigu žiūrint į, pavyzdžiui, Kijevo oro gynybą, kuri yra išbandoma visom aukščiausiam technologijom iš rusų pusės, tai yra, nu, turbūt nežinau, nebent Izraelis gali pasigirti kažko panašaus tokio lygmens nuėmimo raketų ir panašiai. Tai šitoj vietoj, be jokios abejonės, oro gynyba. Dabar jiems yra oro gynyba. Bet čia mes matot, mes patys turim kur to gynybą stiprinti ir dėl to. Kur problema? Vakarų gynybos pramonė neužsikūrė taip, kaip užsikūrė Rusijos karo pramonė. Ir čia aš nežinau, kiek dar tų žadintuvo skambučių reikia. Ir tada sėdi su verslu, vokiečiai, ir sako, gerai, mes galim pradėti gaminti didelius dalykus, oro gynybos sistemą, jie turi airisti sistemas ir panašiai, bet, sako, mums reikia 10 metų valstybinio užsakymo. Mums nereikia, kad po pusės metų bus taikos darybos, paliaubos tos progalusiškas scenarijų, bet žiūrėk, kad visi uždarys tas pramonės vėl. Prasme, vėl grįžt atgal prie įprastinių reikalų, prie keukiam nekariausim, žvirbliukai, paukščiukai ir visą kitą, nu, jisai supranta, apie ką aš kalbu, o kai tie bus užsisukę. Bet čia yra didžioji, aš kol labiausiai bijau, bus kažkokios, tai pagal rusišką scenarijų paliaubos, jeigu jos bus, ar ne? Ir tada nuo to galim skaičiuoti laiką. Iš karto, kada prasidės naujas karas. Pajudėsim antroji diskusijos pusėje, pajudėsim į ateitį, o dabar grįžkim dabar biškį praeitį ir į dabartį, ne? Vat kaip, ką va tu, Žilvinai, kaip jautiesi, vat jis aš tą girdėdamas? Tai nelabai neturiu ką pridėti iš tikrųjų, nes vat, Gediminas pasakė tai, apie ką aš pats ištisai galvoju, kad visų pirma neginkluoti, o žmonės ir ta pati rusijanų propaganda, ką jie dabar veikia, jie daro tik tai tą, kad kuo susilpninti ukrainiečių visuomenę, nes jie supranta, kad negalėdami palaužti karių, jie nori, kad palūžtų visuomenė. Ir viskas, ko reikia, kad tiesiog žmonės sakytų, viskas, kiek čia galima žudyti mūsų karių, čia juos varo kažkoks Zelenskis dabar į karą, visus ten juos kerdžia, kodėl čia tą karą pradėjo, čia tai greičiausiai Zelenskis tą karą ir pradėjo, galima buvo nekariauti ten. Aš pats esu girdėjęs tokių fantastiškų ir visiškai protų nesuvokimų dalykų, kaip, o tai koks skirtumas, nu tai gerai, čia jie ateina, tipo užima, tai ką, tai bus kiti, tai o ką, gyvensim. Esu girdėjęs tokių dalykų ir čia nėra taip, kad ten galima skirstyti Ukrainą į dalis ten, o rytai tai ten tipo blogai, o jau vakarų dalis tai jau tipo gera. Ne,
Gali girdėti tą patį tam pačiam Lvyve, o nuvažiavęs į Slavianską, kur mažai kas nori kalbėti ukrainietiškai dar, nes labai jiems sudėtinga pripratę rusiškai. Jie ten sėdi visi ir, pavyzdžiui, medikai sako, žiūrėk, man sako, labai sunku tai jas prašyti, bet gal senų paklodžių galima atvežti, nes mes jas išmetam. Jo. Gal, nu, gal lavonmaišių galit nupirkti atvežti, nes mums trūksta. Ir, o visuomeniai skleidžiamas tas naratyvas, kad reikia kažką tai čia daryti kitaip, nes čia viskas blogai. Žmonės tiesiog žiūrėjo ir ypač vakaruose kaip į serialą. Visi norėjo, kad būtų kažkokie grandioziniai dalykai, kontrpuolimas, kuris iš tikrųjų nepavyko, neslėpkim dėl to, kad ko prašė Zalužinas praeitų metų žiemą. Tie skaičiai ne tik, kad nebuvo pateikti, bet ta dalis, kurią davė, jį buvo išskirstyta taip, kad paskutiniai leopardai atvažiavo į kontrpuolimo pabaigą. Tai ką jie gali padaryti, jeigu atvažiuoja Bredley, dalis proksta ant minų, kurių ten prisėta milijonai. Ukraina užminuota taip, kaip dabar jau turbūt 8 Lietuvos yra tokia teritorija ir užtruks ten šimtus metų galbūt viską išvalyti. Ir visi galvoja, tai, o tai ką mums dabar mes turim čia kelis tūkstančius tų F-16, ar čia mes galim jiems duoti kokių 15 gal jų ar kažką. Tai. Ir vat, per šitas visas prizmes atsiranda, kad yra terpė rusijanų propagandai skleisti skaldymo ir valdymo politiką, kurie daro visoje Europoje vykdo daug, daug metų. Toje pačioje Amerikoje irgi lygiai tas pats vyksta. Jie nori suskaldyti ir va, atsirado vienas Orbanas ir Europą paralyžuoti. Ir čia pasauliui trūksta karo meto lyderio, trūksta Čerčilio, kuris paimtų ir sakytų, žiūrėkit, yra labai sudėtinga, bet gal mes imkim ir darykim. Kitas momentas, kad žmonės pamiršo istoriją, kad jeigu prie Dunkirko buvo patirta didžiulių skaudžių pralaimėjimų, tai nereiškia, kad buvo pralaimėtas karas. O jeigu Ukraina galėjo kovoti kelis mėnesius vien ant savo valios, pačioj pradžioj vėliau, kol gavo pirmą sunkiąją ginkluotę, tai jie gali ir toliau kovoti. Tai yra super galinga armija, galbūt po amerikiečių viena galingiausių, labiausiai patyrusių technologiškai pažangių. Jie kūrė sistemas, jie per kelis mėnesius pasigamino savo ugnies valdymo ten ir žvalgybinių duomenų apsikeitimo sistemą, tą krapyvą, jo, kurie iki šiol naudojasi, tai kaip sako, nu, iš pagaliukų ir raištelių sumontuota, bet jį veikia. Ir jie tuos dalykus daro, gamina dabar savaeigius dronus, kuriuos jau vat, matėm prieš porą dienų, kaip jie ir tai jie tą daro, o mums reikia žiūrėti, kad mes turim milžinišką resursą, mes turim daugybę visų bankų IT servisų užaugintų programuotojų, kuriuos mes galim tiesiog išnaudoti, nes kibernetinis karas, tie patys dronai, jie visi ne motoriukai, kuriuos nusiperki AliExpress ar kažkur, bet iš esmės yra programavimo dalis, IT dalis yra pati svarbiausia. Ir aš pažįstu vat, lietuvius, kurie dabar sukūrė yra droną, kuris jau pats gali praskristi per radio visus blokavimo įrenginius, jeigu jisai pamatė taikinį. Tai jau žinau, jau rašo, kad atakuoja ten rusų visokie žvalgybininkai ir taip toliau prašo jau, kad tai būtų atiduota. Žmogus įdėjo 4 metus savo darbo, kad tą parašyti programą, kuri leidžia tą daryti. Tam dronui net nebereikia jau patyrusio piloto. Tas dronas pats jau gali skristi, jisai vien dėl tos sistemos ir va tai mes turim daryti, jo. Jeigu mes kalbam apie sunkiosios kažkokios ginkluotės pirkimą, bet reikia pasižiūrėti į paprastą net matematiką. Jeigu vienas rusijaniškas artilerijos sviedinys kainuoja apie 1000 eurų, 3000 kainuoja NATO, FPV dronas 600 eurų. Ir netgi jeigu tu prarandi ten porą trejetą, bet kokiu atveju tu nuskridai ir tu padarėjai žalą. Žala gali būti tiek tanką gali susprogdinti už kelis milijonus eurų, tiek užmuštą okupantą. Tai, o kitas momentas, kad su artilerijos pabūklu tu nepabėgsi taip lengvai,
O su dronu tu gali važinti, su dronu ekipažu tu sėdės į visur reigį, normalu tu važinėjai, iš kur nori, ką nori darai. Tai yra būtent tai, ką aš matau, sakykime, ir pats nebūdamas labai dideliu karybos ekspertu, bet matau mūsų kariuomenėje, tie patys mūsų vilkai vieni geriausių pasaulyje, teisingai, jie mobilūs, greiti, tai va, tai, ką Aitvaras patyrė Afganistane, parsivežęs tą patirtį visą. Tai yra super greitos mobilios pajėgos, mes ginamės taip, kaip mes galim, o tikimės, kad atskris F-35 ir pridens mūsų šoro iš to pačio Ramštaino. Tai žmonės ir grinai technologijos, kurias mes galime daryti be super fabrikų, be ten metalo liejyklų, mums nereikia Azovstal, mes tiesiog galim padaryti visiškai kitokį technologinį karą, kurį vat, ir demonstruoja. Kadangi mums nereikės kariauti, nei tikiuosi, nei su nei viena pažangia, sakykim taip, kariuomenė pasaulio, tai kitokio karo, negu dabar vyksta Ukrainoje, pas mus tikrai nenusimato. Tai jau dabar įsiterpsiu šiek tiek, Žilvinai, nes turim viešnes iš Ukrainos ir kadangi minim, jo, kadangi šiandien dažnai girdim žodį žmonės, tai manau bus kaip tik geras nukreipimas į tą pusę, tai duosim žodį Julijai ir Valentinai, tai tuoj pakeis mikrofono bateriją, tai jūs galite kaip patogu, ar čia, arba teikit va. Va, klausykit, va čia va. Paprašom, va ten. Taip. Taip. Aš pasakysiu truputėlį chaosą, nes turėjo būti Julija Iskevičinė, kuri labai gaila, bet susižeidė sudėtingai taip vakar. Tai jau savarankiškai mes atėjom. Aš gyvenu daug metų Lietuvoje, Kaune. Valentina, tai turėjo atvažiuoti. Yra pas mūsų moterų ukrainiečių, kurios ateina pintinklus, daryt žvakes. Valentina pasiėmė su savim dėl jos tokios išskirtinai jautrios situacijos. Jinai daug metų gyvena naujai Kachovkai, jinai daug metų atidirba elektriniai, visas jos gyvenimas, jinai yra energetikė. Ir, kaip pasakytų, matai tuos įvykius ir faktiškai nieko negali padaryti, dabar namai okupacijai, visas gyvenimas. Ir pamenu, jinai man kažkada pasakė, sakai, žinai, dėl ko labiausiai gailiuosi, kad išvažiuojant nepasėmiau šeimos albumų, sako, vaikų mažiukų nuotraukas liko ir aš, sako, nežinau, ar aš juos atgausiu. Tai atbėgau, mes šiandien sausio 13 nusprendėm paminėti kitaip, mes užleinėjom žvakės ketvirtam forte, taip žaismingai sakom, ketvirtas fortas. Ir šiandien nutarėm lieti tiek, kiek turim paraštų, kad tiesiog paminėti taip darbingai, tai dar šiltas, va, jums lauktuviu. Labai svarbu dronai, bet žiaurų, kai daug kas stebi, turbūt ir Facebook'e ar Maičio, ne, jau mūsų Lietuvė, sako, fronte reikia apkasų žvakių. Viskas aplidėjo, viskas sušalo, nušalo rankos, kojas, jau technika sušalo. Aš visą laiką prikaištauju, bėgu, tai Martynui, tai dar kažkam. Ateikit ir jaunimas, ateikit ir jūs. Reikia sukti tos žvakelės, bukas primityvus darbas. Rinkti tos skardinės, paruošti, pilstyti. Reikia. Labai gerai, kad jūs aukojat pinigus. Bet gaunasi sumoki pinigų ir tu negalvoji apie tai, kad tai karas. O kai tu su kito žvakes, tu taip labai vaizdžiai įsivaizduoji, kad kažkur karys ją uždegs. Kai vakar prie laužų Mamontovas gesk, šviesk ir neužgesk. Kad čia vienintelė viltis, čia yra simbolis jo to žvakis ir mes vat, iš to šiukšlių tą paramą labai sunkiai renkasi. Labai sudėtinga ir tas maistelis, ir sausi daviniai. Žinot, ko prašo? Labiausiai.
nepatikėsit, šlapių servitėlių ir vienkartinių paklodžių. Jau šį kartą po naujų į mus kreipėsi Azovo pulko patronažas, jie ne tik tai prižiūri dalinius, kurie yra fronte, bet ir tie sužeistieji kariai ir paprašė pampirsų ir vienkartinių tų paklodžių, nes jų siaubingai trūksta. Ūkiška mūla gabaliukavo prisikėlimo bažnyčiai stovi krepšys paramai. Visą laiką. Vyrai, peržiūrėkit savo spintas. Sportinės kelnės, maikis, mėgstinis, sužeistus karius nėra kom aprengti. Krūvinus rūbus nuo jų nukerpa ir paskui jos reikia kažkom aprengti. Nėra kom. Nesvarbu, kad ten kur paplyšė biškiai, užadykit svarbu švaru. Sudidam viską, tonam siunčiam, nes kaip rožinio kalbėjimas. Jau mes tik tai išsiuntim ten 500 kg patalinį ir vėl tos dėžutės, pakavimas, mašinas. Ir taip jau sukasi antrį metą visą tai. Aš prisimenu 14 metus Maidaną. Taip Dievas lėmė, kad viską mačiau gyvai. Mačiau, kaip tas karas prasidėjo, puikiai tą suvokiau. Laurina žino, kad aš vis dar Rusijos pilietį 10 metų, kaip atsisakiau, bet jie nepaleidžia. Nepaleidžia, neatsikratysi. Tai kaip krikščionės demokratai, jūs mane suprasit. Ten kas valanda, himnas malda, himnas malda, taip pat įdo atstovėti. Aš labai aiškiai suvokiau, kad čia ne Rusijos ir Ukrainos karas. Čia Dievo žmonių kava už teisį gyventi su Dievu. Ir šitie, nenoriu net jų minėti, jie viską daro, kad taip nebūtų. Kad mes gyventumėm be Dievo. Tai yra akivaizdu. Pirma, ką jie ir smogė, ir į kultūrą, į tikėjimą, į kalbą. Būtent todėl, kad mes neturėtumėm dvasinio pagrindą. Šitie metai labai svarbus. Aš kaip nelietuvos pilietė, jūs prašau labai susimastyti, nes bus rinkimai. Mes išžengim labai sudėtingą laikotarpį. Aš vežkite visus susitikimus su piliečiais. Aš paaiškinsiu, kas tai, nuo ko aš bėgau prieš... 91 metais aš atvažiavau į Lietuvą gyventi, gegužės mėnesį. Ir man atrodė, aš nuo to pabėgau. Ir visą tai mane vis tiek po šitiek metų pasivyja. Mes turim kažkaip labai mobilizuotis visom prasmėm. Tai va. Norėsiu, kad ir Valentina pasakytų kažką. Valčka, kaži. Jak tai dumaiš, o jak reklamėtų. Da. Добрый день. Добрый день. Я сама из Новой Каховки, Таня сказала, из Херсонской области, там, где резервали Каховскую ГЭС, где теперь у нас немає Днепра, где у нас немає нашего Каховского водосховища. Значит, они заняли наше место, сразу, наш город сразу же первые часы нашего, ну, не нашего, когда началось 24-е, февраля. Я выехала, я сумела выехать с оккупации сразу. Я обычно плачу. Мы потеряли семьей, где у меня сын жил с семьей, я жила. Мы потеряли на сегодняшний день, мы потеряли все. Да, там стоят на сегодняшний день. Ну, мы город в оккупации. Идет, конечно, борьба. Сейчас большая борьба, страшная борьба. За левый берег, вот мы на левом берегу живем. Херсон как бы освободили, но его же полностью каждый день. Такие взрывы, его просто уничтожают, все, чтобы его не было на земле, и людей, и сам город. Я, ну, Таня же многое сказала, вы многие, но все, вы, в принципе, я понимаю, что вы в курсе всего, что творится в Украине. И я хочу вам сказать, литовцам всем, низкий вам поклон за то, что вы нас приняли. На сегодняшний день, с апреля месяца здесь. Я здесь приобрела много друзей. Я вношу свою посильную помощь. Вам помогаю немножко. Сортирую одежду, ну, все, что вы нам приносите в фонд, там, где Таня возглавляет. Делаю окопные свечи,
Льюс, ну, всем, чем могу, вот, да, помогаю. Наша семья тоже помогает. Здесь был мой сын, он тоже занимался волонтерством. Сейчас он уехал в Бучу. Здесь была моя дочка с детьми, они тоже уехали в Бучу. И они там сразу же с первого дня тоже присоединились к украинским волонтерам. Делают сетки маскировочные, льют свечи окопные, тоже собирают еду и отправляют все на фронт. Вот даже элементарно. Последняя передача была в Бучу. Таня передала много воска вот, в Украину, чтобы лили. Вот, и много передала шерсти, ниток. Оказывается, в Украине уже где-то нитки подевались, что, потому что наши украинцы, этот, женщины вяжут, вот вы же там вяжете, прям мешками приносите первую зиму носки, рукавицы. И сейчас и мы этим занимаемся. Ну, такая вот на сегодняшний день идет взаимопомощь. Даже не взаимопомощь, а ваша помощь. В основном, ну, основная ваша помощь. Наша только должна быть поддержка. Ну, вот я не могу на фронт пойти. Я вот как посильная такая моя идет помощь, ну, нашим вооруженным силам. Ну, и благодаря, конечно, вам. Разговора нету. Я здесь ощущаю, моя семья вся выехала в Украину, а я осталась в Каунасе, потому что я его полюбила всем сердцем. Здесь у меня, ну, много, вот много у меня появилось друзей. Я даже никогда не думала, что, даже так страшно сказать, чтобы, если не это вот событие, я бы сюда бы не попала. А вот попала сюда, оказалось, у меня совершенно другая жизнь. Да, мне немножко за 70, но я чувствую себя еще так, ну, как бы... С вашей помощью, с вашей поддержкой, что я еще могу кое-что помочь. Фух. Ну, надеемся. Мы, конечно, надеемся, молимся. Ну и помогаем. Спасибо вам еще огромное. Дякуємо вам всем. Дякую. Aš truputėlį išversiu jau, bet greičiausiai visi supranta. Jaunų žmonių yra. Ar manau, reikėtų jaunų žmonių yra. Tiesiog pasakoja Valentina, nes ten, kur jinai gyvena, tai okupuota. Saki, šiaip, kaip mes pakalbam, sakom, realios tos padėties nieks nežina. Bet frontas dabar stovi kažkur nedaugiau kaip 7 kilometrai nuo jų namų. Tai įsivaizduokit, jeigu jisai nepajudės kažkokie susitarimai, į tavo namai lieka atsoti, o tu esi čia ir niekaip negali ten pakliūt. Nu, žiūrų, labai sunku jiems apie tai kalbėti. Sakau, nepamirškit, dauguma vis tik kauniečiai esat. Prisikėlimo bažnyčia, visi matot, kaip tik tai akis pakyla, žinokit, kad ten yra krepšiukas, į kurį reikia kažką atnešti. Meldžiamės kiekvieną mielą dieną pusė šešių. Kiekvieną mielą dieną, ne vienos dienos nepraleidžiam, nes labai laukiu tos maldos. Tikrai, nes pakalbus, ką ateisim, ateisim, Vytas va, mūsų parapijėtis, ateikit ir kažką atsiveskit. Nu tikrai. Žinokit, aš jau uždūstu, neužtenka jėgų kitą kartą. Ypač jaunimas. Tikrai labai svarbu. Socialinės valandas jūsų vaikų. Nu, tikrai prirašysim mes jiems tų valandų. Ateikit dirbti. Visą to labai reikia. Namus peržiūrėkit visados. Aš o taip apeinu, o šitą galiu atiduot, man tikrai nereikia ten pravers. Daug ką prašo. Padėvėtas skalbimo mašinas, džiaviklės, printerius, nu, kompiuteris, absoliučiai visko reikia, aš nežinau, ko nereikėtų. Skambina mums paklausė, o mes jau pritaikom, nes tikrai reikia šalis didžiulė. Poreikiai, tiek viskas sugriauta, mes nepagaunam. Labiausiai, kuo pasigindu, kad žmonės neturi suvokimą, kokio situacijoje mes esam. Mes pusė žingsnio nuo viso to. Jums atstovėti. Aš įsivaizduoju, kaip yra sudėtinga. Jums reikia atstovėti, išaiškinti. Tai ačiū labai, kad atvykot. Pakeisim. Prisikėlimo bažnyčiai visi žina. Tai duosiu tau žodį. Atėjai visados, ant durų yra telefonų, internete rasit.
Visi, tik tai panorėkit. Kaip yra noras atsirado... Tai kviečiu neįsiskirstyti, nepabėgti, dar pabendrauti, nes kaip išgirdom, kad tikrai labai platus spektras, ko reikia, tai pabūkit, jeigu turit laiko. Ir... Aš turiu grįžti, nes yra pamaina dirba. Gerai, mes perduosim informaciją. Tai ačiū labai. Laimingai. Tai dabar... Grįšim prie Gedimino, tai mes šiek tiek turėjom prieš tai pokalbį apie tai, kad jeigu nori padėti kitam, tai turbūt visų pirma turi būti stiprus pats. Tai ir čia artėjom prie tokio dalyko, turbūt, kad gal tu įvestum šiek tiek įžangą į tai, ką gal Laurynas papildys, tai kas su mūsų tuo karo pramonės įstatymu, ar jis mums čia padeda padėti savo ir Ukrainai, ar ne. Nes daug kalbėjom apie dronus, dar kažką, ir kaip ir turim galimybę juos kurti. Konstruoti, ne, bet turbūt patys save ribojam ir pati kariuomenė turbūt gal dar žiūri ne taip blaiviai. Aš visą laiką, kai pasakoju apie Ukrainą arba apie kažkokį diskusiją dalyvauju apie Lietuvos pajėgumą, visą laiką noriu prasius pro rankas, kad jūs ne tik klausytumėt, bet ir pačiupinėtumėt čia mūsų paskutinės kelionės į Avdijevkos metu už 35 tūkstančius eurų. Nupirkom tam tikrų dalykų 53 brigadai, kur YouTube visi matot, kaip naikino priešą. Tai jie sako, mes duodam jums atgal 35 tūkstančius eurų. Tai čia yra dvi sistemos, vat galit prasius pro rankas FA-500 aviacinį bombą ir 152 mm artilerija sviedinio skeveldra, daugiausiai gyvybių ir sužeidimų atnešantis elementai, visi galvoja, kad šūvio traumose, čia rusų į Ukrainos pusę. Ir kai kalbam apie Lietuvos gynybą, aš laiką man tiesiog užverda, kai pasako, kad mus NATO gins ir mes tik tai NATO. Aš dabar Izraelio karas, kaip prasidėjo, ne, aš laiką su Eugenijum Lastausku kalbėjom, kažkada diskutavom, yra labai puikus namų darbas, kurį jūs galite visi pasidaryti namuose. Paimkit Lietuvos žemėlapį ir ant Lietuvos žemėlapį uždėkit Izraelio žemėlapį. Ir tai bus jums pagrindinis atsakymas į visus posovietinės traumas ir po visus kitus dalykus, kai mums pasako, kad mes esam maži, kažkokie kažkas turi mus ginti, kažko mes negalim, kažkokių tankų mums nereikia, galbūt mums kažkokių lėktuvų nereikia, nes mes neturėsim kur skristi ir taip toliau. Uždėkit žemėlapį. Pasižiūrėkit Izraelį ir Lietuvą ir pasižiūrėkit kariuomenių dydžius, turtingumą, išmanumą, mokslą. Ir aš manau, kad pagrindinis dalykas, kad mes turim išmokti turtingai gyventi, mes nemokam po šią dieną turtingai gyventi, tą turim pripažinti. Jo, tai reikia, čia diplomatija yra jau, bet aš kalbu apie tai, kad mes turim įsigyti tą, nes aš labai daug kur girdžiu, nu tai žinai, mes maži, nu, mes turim kažkaip ten... Bet aš atsakysiu iš tą klausimą, kad mums niekas netrukdo tapti tokiais. Nėra nei vieno saugiklio, kuris mums trukdo tą daryti. Ir labai gerai mano, galiu sakyti, draugas, jūs visi žinot, Redisas, kuris gynė Zavstalį, yra labai gerai pasakęs 18 metais. Jis buvo pavaduotojas Čerkaso. Ir kai prasidėjo diskusijos, jisai pasakė, kad mums nereikia Europos Sąjungos ir NATO. Ir tai labai stipriai sureagavo, kad jie yra antivakarietiškų pažiūrų, ten žodžių priklijavo tikėčių viską. Bet jis paskui paaiškino labai paprastą dalyką. Jis pasakė, kad jokiuose sąjungose nereikia silpno. Nes už stalo, kada tu būsi silpnas šalia stiprių, tu visą laiką būsi kaip ta, kaip ten sako, pamergė, ar ne, kur toksai, jo, ištiesa ranka ir tu niekada neturėsi tam tikrų žodžių. Man yra pavyzdys Izraelis, kai jis yra stiprus, ir tada yra ir Amerikos sąjunga, ir dar kažkas, kai tu gaminėsi pramonę savo, kai tu gini savo orą, kai tu gini savo pilietį kiekvieną bet kokioje teritorijoje, ir kai ateina X valanda, tu neklausi nieko, bet tu duodi į barzdą, gini savo teritoriją, savo žmonės, ir paskui tik tai ateini derybas jau su visais kitais. Tai aš svajoju apie tokią Lietuvą, apie tokią pramonę, kad jeigu mūsų... Visai nesnai buvo diskusijų su šauliais, atėjo vat, panašiai kaip jūsų kiekį žmonių ir atėjo paprasti civiliai žmonės, kurie kūrė dronus jau,
kūrė sistemas, jas atiduoda Ukrainai, Ukraina naikina priešo techniką ir gyvą jėgą. Ir pas mus dar nevyksta tas susišnekėjimas su kariuomenė, su kitais elementais. Ir aš va, tas susišnekėjimas yra pagrindinis mūsų sėkmės raktas. Kai mes susišnekėsim, mes suprasim, kad tie civiliai, tie jaunimas, senimas, visi žmonės, kurie nori prisidėti prie valstybės gynybos, yra svarbus elementai labai, tai va tada įvyksta tas pokytis. Nes dabar sėdi žmonės, sako, va, aš kuriu droną, jį siunčiu, ten naikina, bet aš čia nu, nelabai kam įdomus. Arba yra milijonai draudimų sukurt kažkokį tai įrenginį ten bosnę, teroristų gali pripažinti, ne, jeigu ten garaže sukurs kažkokį tai, nu, kaip pavadinim, bairaktarą. Tai aš labai linkiu va, to lengvumo ir savo žmonių įvertinimą. Ir tada mes pakursim tokius mechanizmus, kad nu, jūs neįsivaizduojat, kokį potencialą turi Lietuva. Ir manau, nuo 91 metų visi tą žino, visi tą įrodė, kai garažas ir visur kitur kūrė ginklus. Žodžiu, sakai, nelaukim NATO, darykim patys. Pirmiausia, visą laiką reikia pradėti nuo savo daržo. O tada tik tai siūlyti savo grūdus kitam. Laurinai. Nesam lankstus. Čia problema. Ir nesam pakankamai inovatyvus. Ir esam per daug pernelyg standartiški. Ir būtent aš, žiūrėkit, nebejoju dėl NATO paramos mums. Ir daug dalykų pasiekėm NATO viduje, po viršūnių susitikimo Vilniuje, nauji gynybos planai, užpildomi realiais pajėgumais ir net jeigu anksčiau buvo mintis, kad na, atgal susitelks NATO tada, kai jau bus užpuolimas, ir tada atkovos, dabar jau yra vat, Vokietijos brigada, ar ne, ir integruota į Vokietijos diviziją ir visi kiti pajėgumai, kurie gali atvykti į Lietuvą įsijungus žvalgybos indikatoriams, kad jau gali būti karas, iš ankstinis atvykimas, čia yra nu, fundamentaliai pergalė. Bet NATO negins, jeigu tu pats nesiginsi, jeigu tu pats neturėsi pajėgumų. Be to, scenarijų gali būti įvairių. Tai mes čia dabar kalbame apie konvencinį divizijų karą. Nu, toks, koks yra Ukrainoje, kur niekam nekyla abejonių, kad yra Rusijos karas. O gali būti kažkoks užsleptas. Nu, gerai, 600 desantininkų įvažiuoja į Keną ir laipinasi Kenoje, arba iš Kenos važiuoja, iššaudo mūsų, sakykime, tai pajėgas ten, ne, pasieniečius ir važiuoja, nu, aš jau taip visiškai simuliuoju, į Vilnių. Bet tikslo okupuoti. Hamasas prieš Izraelį. Atvažiavo, šaudė, prievartavo, terrorizavo ir išvažiavo, ar ne? Ir tada, vat, aš tokį scenarių dėdu ant stalo tarnybams, sakau, kaip reaguosim? Čia apie jokius penktus straipsnius nėra kalbos. Čia netgi kariuomenės dar nebus laiko. Čia jau yra vidaus reikalų struktūrų. Pasieniečių, aras, viešojo saugumo tarnybų, čia savanoriai kariai, komendantūros, apie kurias aš nuolat kalbu, ne tik kalbu, bet darom, judam, bet ne taip judam greitai, kaip galima būtų judėti, kur tu galėtum duoti atkirti, kur galėtum, reiškia, duoti apgint savo jau, reiškia, gimtą kraštą, gimtą kaimą, duoti savo atkirti savo miestą. Tai apie visuotinę gynybą reikia kalbėti, pirmiausia. Ne tik apie tos didžiusius pirkinius, tai yra be galo svarbu. Bet ir apie tai, kaip žmogus, kuris klausia, kokia yra mano vieta gynybos plane, norinti žmogus, kad jam būtų pasakyta, va, tu čia dabar informuok šitą tarnybą, per pusę metų su tavim susisieks, tu žinosi, ką tu darysi. Ir jeigu tu net nesi profesionalus karys, ar ne, bet jeigu tu esi, pavyzdžiui, kažkada tarnavęs kariuomenėje, esi šaulys, pavyzdžiui, komendantinis, esi kovinis asmuo, netgi medžiotojas sušautų. Tu turi galimybę turėti, pasikreipti ir kad tau duotų atsakymą. Taip, dabar tu būsi Kauno komendantūros dalis. Mes turėjome labai nustavę diskusiją, vas, Paulius organizuotą, dėl kaip ginsime Kauną. Kalbame apie užnugario sistemą, diversinės grupės, objekto apsauga, nuėmi nuo kariuomenės tą funkciją. Sakau, aš savo akimą čia Charkive, reiškia, kur tiltuką patruliuoja, na, senioras su automatu. Nu, tai jis jau nėra reguliarios kariuomenės karys. Bet jisai lieka komendantinė funkcija, kad to tiltuko priešas neužminotų ir diversijų nebūtų. Tai apie tokį visuomenės įtraukimą. Ir mes čia ir suprantam, kad su komendantūros jos yra planavime. Bet kur aš kovoju, reiškia, dėl ko? Aš sakau, taikos metu turim ruoštis. Ukrainoje reikėjo 3 mėnesių, kad susiformuotų civilinė karinė administracija. Tai ką mums reikia laukti karo, jeigu mes galim dabar visi bent jau susirinkti Kaune žmonės su komendantu pasiplanuoti, ką darysim čia šito objekto atveju ir panašiai.
tokia komanda, kuri po to, jeigu ateis laikas, nu, jeigu susirinks jau, na, nežinau, visus tas funkcijas komendantinės vykdyti, ar ne? Ir panašiai. Tai va, to kartais man truputėlį trūksta, nes mes mūsų gynybos planavime tarp dviejų vizijų. Geležinis kumštis, kas yra prioritetas. Tankai, oro gynyba, visa kita. Integracija jo į gynybos planus NATO. Viskas tvarkoja. Ginsime su sąjungininkės, taip. Bet šalia to yra visuotinės gynybos kumštis. Ir jų nereikia priešpriešinti. Ir galvoti, kad žiūrėkit, nu, at visuomenė čia nieko nepa... Susiekim juos. Sutaikykim juos. Ir ten daug mažiau pinigų reikia visuotiniai gynybai. Reikia tiesiog fantazijos, kūrybos ir judėjimo į priekį. Ir tada tu gali turėti visuomenę 200-300 tūkstančių žmonių integruotus į gynybos planus. Vieni su dronais gali operuoti, pavyzdžiui, ar ne, per šaulių sąjungą, kuri vysto pajėgumą. Kiti reiškia kitas funkcijas vykdyti. Ir tu jau turi, nu, galingą jėgą. Ir priešas žinodamas, kad tu kuri tokią visuomenę, tokią jos integraciją į gynybą, jis neeis, nes jis žinos, kad čia bus, nu, pasipriešinimas. Vat to mums kartais trūksta, vis dar galvojam, kad tik tai alijansas ir tik tai reguliari kariuomenė. Nu, reikia plačiau mąstyti. Ir aš tą platumą nubandau judinti ir judam po truputį gerai ir ta prasme, viskas po truputį prasidėjo su šauliais, integracija ir taip toliau, į gynybos planus, bet norisi daugiau. Ir aš tikiu, kad mes, nu, vat, dar šiais metais jau tikrai galėsim paskelbti tikslų adresą, 23 ar 28 karo komplektavimo tarnybos, kur kiekvienas kovinis asmuo, norintis prisidėti prie savo regiono saugumo, savo rajono, savo valdybės, galės pasikreipti, su juo susisieks, jie informuos, kur tavo vieta. To truputėlį dar trūksta. O pajėgumų didžiuliai. Aktyvaus rezervo turim 30 tūkstančių, kurie tarnavo kariuomeniai anksčiau nei, mažiau nei prieš 10 metų. Tada parengtas rezervas 80 tūkstančių, kurie tarnavo anksčiau nei prieš 10 metų. Tada turim kovinius šaulius, turim komendantinius šaulius, turime būtent tą ginklų savininkų aruodą, turim dronistus, turim nekinetinę pajėgumą, civilinę gynybą, kurie irgi reikės daryti, vienam kariaujančiam reikės bent 5 civilinės gynybos žmonių, žodžiu, maisto gamyba, medicina ir visa kita. Ir visa taip segmentuoti visuomenę ir ją integruoti. Tada mes galingi, tada mes žinom, ką darom, nėra chaoso, kas yra be galo svarbu, nu ir signalas priešui, kad neik čia, nes gausi per galvą. Žilvi. Aš norėčiau papildyti, kad vienas svarbesnių ginklų šitam kare yra informacinis. Ir nuo 14 metų stebėjau tai, ką veikia Rusija vakaruose. Tai yra kovojau, nu, pats savo kaip hobis toks buvo po darbo. Sėdi vakare ir stebi, ką jie daro anglakalbiai publikai, kaip jie dirba ten. Ir visi tie naratyvai, ką mes pradėjom kalbėti 22 metais, jie buvo nuo 14 metų vakaruose rodomi. Skatinimas nesipriešinti Rusijai, nes jie yra žiauriai galinga. Jie tokie biški, nu, mes tokie linksmi bahūrai, su mumis čia gali būti visokių bajerių, tai, nu, žinot, geriau pabūkit ramus. Va. Putinas jodinėjant meškų, lazeriai iš akių, Obama prie kelių klupo, pats didžiausias pasaulio agresorius, kovojantis tik dėl pasaulio naftos amerikonai ir daugybė kitų dalykų, nekalbant apie tai, kad tos pačius nacistus, ką mus darė iki 2004 metų, jie ir vakaruose darė tą patį su ukrainiečiais, tiesiog tai nebuvo matoma, nes viena dalis yra taip vadinama virš water linijos, above the line angliškai toks terminas yra, kita below the line, tai vat ta apatinė dalis, kur tas visas anoniminis, nematomas, milžiniškas rautas to, sakykim, baisių tų dalykų, ką jie kreipė į vakarus, visų pirma, į jaunimą, nes jų diktatoriai gyvena amžinai, diktatūros yra amžinos, dėl to jie turi labai ilgalaikius planus ir mes gyvenam rinkimų ciklais. Jie gyvena, nu, kada nors aš greičiausiai būsiu prie Lamanšų. Tai va daugiau mažiau tokiom šlapiom fantazijom gyvena. Ir va tas informacinis karas, ko aš labai pasigendu Lietuvoje, tai diskusijos su visuomenė. Ir ne tiek galbūt iš politikų, kiek pati visuomenė turėtų gauti kažkokias platformas. Turim super LRT
Ačiū, kad kažkada buvo nuimti iš jų spastai tą reklamos, pasidarė daug geresnė mūsų ta žiniasklaida valstybinėjo. Tai va ten aš norėčiau matyti platformas žmonėms diskutuoti tarpusavį apie baimę, apie tai, kad aš kažko negaliu, mes viską galim. Ta prasme, aš sutinku žmonės, kurie tarnavo policijoje, jam 55 metai, prieš kelis mėnesius patyrė skeveldrinę traumą stuburui, jis atsigavo, grįžo į fronte. Ta prasme, kai ateina kažkokia tai diena, mes tuo metu ten renkamės, bet dažnai darom iš kažkokios panikos, nes neturim kažkokios patirties, kažko mes patys savyje bijom. Žinau žmogų, kuris nustojo važinėti į frontą tik tai dėl to, kad jau nebegali sėdėti vairuotojo kėdėjai, o jis nuo 14 metų praėjo visą Maidaną ir taip toliau, jam dabar yra 60, bus 61 metai, neužilgo. Tai jį žmonės šventuoju vadina, nes jis tiesiog visur. Ir nėra to, ko mes negalim padaryti. Ir tik tai vat, kalbėjimas tarpusavyje, diskutavimas ir išsakymas galbūt to, ko nežinai, nesu ko pasišnekėjai, galbūt, nežinai, galbūt tu galvoji, kad tu vienas bailys. Visi mes bailiai, visi Ukrainos kariai yra bailiai, bet jie žino, ką jam reikia daryti. Jie sako, aš bijau eiti į karą kiekvieną dieną, bet aš tai darau, nes va, yra mano šeima, vaikai, galų gale kiti žmonės, jie kariauja ne tik už savo, bet jie kariauja už visus kitus. Ir kai man sako, Žilvinai, tu labai drąsus, ten važiuoji, aš tai bijočiau, sakau, žiūrėk, sakau, tu daryk tai, ką tu darai Lietuvoj, tu duodi tą kūrą, perki batus, noktovizorius ir panašiai, ir panašiai, tam, kad aš galėčiau jiem nuvežti, bet tavęs aš esu niekas. Ir vat ką Laurynas sako, kad vienam kariui 5 ir daugiau yra žmonių, kurie aptarnauja. Jie yra daug svarbesni kartais už tuos karius, nes karys be šovinių, be kūro, be apkasų žvakių, be dizelinių generatorių, dar kažko, jisai nieko negali padaryti. Jis tiesiog žūtų ir kažkas tai turi diena iš dienos tą rutininį darbą daryti. Ir va, tokios diskusijos reikia, kad mes suprastume, kad visa visuomenė viską gali. Ir taip mes galėtume vėlgi būti vieningesni, vienas kitą daugiau palaikyti, rasti bendrų kalbų, galbūt kažkokių veiklų ir taip toliau. Tai yra tai, ką stebėjau po 90-ųjų, vėliau reflektavau į tai, kad kai mes pradėjom būti laisvesni, galėjom kažkur važiuoti, supratom, kad yra galimybių miestuose. Pas mus truputį patriko tas socialinis artimų žmonių tinklas. Kai tu atvažiuoji į sostinę, ten baigi universitetą, kažkur tai gyveni, dažnai žmonės net kaimynų nepažįsta. Ir vat būtent to gražinimas bendruomenių, jų viduje diskusijų skatinimas, vat tai irgi yra be galo svarbus dalykai, nes pabėgti visada yra lengviausia. Aš savo šitą klausimą atsakiau 14 metais, kai pats nei karevęs, nei buvęs tarnyboje, nes tuo metu taip išėjo, kad mano toks amžius nei, jau nebėra ruskių, jo, bet dar nėra Lietuvos, tai aš tą praleidau, buvau studentas ir taip toliau. Ir man labai gaila, kad aš to negalėjau patirti, to parengimo. Ir aš galvojau, jo, tai ką aš daryčiau, eičiau kariauti, aš nieko nesugebu, aš vat dabar su lešiais, aš beveik ten nematau, aš radau ką daryti. Ir aš supratau, kad aš tikrai iš Lietuvos nebėgčiau, nes kas mano tėvas apgins, kas kitų žmonės. Kaip aš pabėgęs gyvenčiau kitoj svetimoj šaly, suprasdamas, kad aš savo identitetą pats atidaviau okupantam ir esu niekas. Tai vat visi šitie dalykai yra svarbus ir apie juos reikia diskutuoti. Mes kaip nacija, mes pradedam laisvintis nuo to, kad esam truputį geresni už rytus, bet visą laiką galvojam, kad esam prastesni už vakarus, kažkuo tai. Bet šitas karas, Ukrainos šita invazija parodė, kokia yra stipri mūsų moralė. Taigi, mes jau bendraujam 2 valandas, tai dabar, aš turiu mikrofoną, tai užduosiu aš jums tą patį klausimą, bet Laurynui dar vieną papildomai, tai
Šiandien sausio 13, 33 metus esam laisvi. Tai kokį vieną dalyką kiekvienas iš čia esančių šioje salėje ar kurie žiūrės šitą įrašą gali padaryti šiandien dėl Ukrainos ir Lietuvos saugumo? Tai šitą visą klausimą užduosiu jums visiems po vieną. Galėsim nuo tavęs pradėti. Tai tiesiog kokį vieną dalyką galim padaryti dėl Ukrainos ir Lietuvos saugumo kiekvienas iš mūsų jau čia ir dabar šiandien. Ir dar toks papildomas klausimas bus Laurinui, tai gal galim važiuoti jau prie Rusijos ir Baltarusijos pasienio ir virintos drakono dantis ar kažką. Tai va, prašau. Tai aš grįšiu turbūt prie... Aš turbūt grįšiu prie to paties, kad toliau mokintis ir ugdyti savo kritinį mąstymą. Ir man didžiausias absurdas tai yra, kaip aš, matau, kad tai keičiasi po truputėlį, bet likęs tas toksai būdo kariuomeniai sveikatos patikrinimas. Tai norėčiau, kad, aišku, šitie Seimo nariai, kur čia yra, tai jie dirba tą darbą ir čia nėra jam jokių pamokymų daugiau. Bet yra labai daug Seimo narių, kurie nenori prisidėti prie tos Lietuvos gynybos ir ieško visokiausių kabliukų, kaip su... kažkaip ištampytą šaukimą, dar kažkaip. O aš matau, kad mes ką galim padaryti, mes galim visus žmonės, visus Lietuvos piliečius ir merginas ir vaikinus, neįskiriant nieko, kurie ateina ir sako, aš norėčiau kažkaip prisidėti prie Lietuvos gynybos, o mes nežinau, kokiais čia remiantis ir kokiais likučiais, tokiais aš gal pavadinčiau vėl sovietiniais, juos išbrokuojam. Tai aš vėl grįsiu prie Izraelio modelio, kai Izraelio kariuomenė Downo sindromų sergančių žmonės sugeba įvesti į kariuomenį sistemą. Tai ypatingai dabar, kai atsiranda išmaniusios technologijos ir tie patys dronai ir visa kita, kai praktiškai karyba tampa kompiuterinio žaidimo lygio įrankiu, tai aš visiems palinkėčiau, kad mes užaugtume bendruomenių lygį ir visam kitam lygį, kaip jūs sakėt, kad mes taptume vienas kumštis, kuris kiekvienas gali atskirai padėti. Ir neatstumti nei vieno, nesvarbu, kokią negalę, ar kokį fizinį parengtumą, ar sugebėjimus turi, kad kiekvienas žmogus rastų vietą savo valstybės gynyboje. Ir tada mes įspręsim labai daug klausimų, tiek finansinių, tiek biudžeto, tiek visokiausių dalykų. Jeigu kiekvienas žmogus žinos, būdamas namuose, ką jisai gali padaryti x valandą, tai mes būsim, praktiškai, aš nežinau, 3 milijonų kariuomenį ir tada... Ką, pavyzdžiui, ponas? Ponas galėtų va, ką padaryti, arba mergina va, iš nugalinio suolo. Logistika, maistas, medicina, nežinau, kokios profesijos, mokint, edukuot, šviest, surinkt kažką, išrinkt. Man aš pasakysiu, kad vieną repliką. Aš nuėjau į šitą mūsų Kaune, kadangi mano senelis ir tėvas su šaulio uniforma buvo, tai aš irgi nutariau, kad mane priimtų. Sako, o ką tu gali? Sakau, turiu pistoletą. Legaliai viskas. O daugiau? Nieko, sakau, aš netarmiai nebuvęs, bet vat, reikia padėti. Eik, sako, nieko, tu čia nereikalingas. Ačiū. Tai ką, dabar tada duodam mūsų garbingiems svečiam tart po žodį ir tada atidarysim klausimus. Pagavęs tavo du klausimus į vieną. Tai iš tiesų, jeigu klausimas, ką mes kiekvienas galim padaryti, tai nieko per daug naujo nepasakysiu, paremkim Ukrainą kaip galim, nes vis tiek ten sprendžiasi mūsų irgi galimos taikios ateities klausimą. Netgi vakariečiam, kurie sako, tolimas karas kažkoks, ar ne, jiems vis tiek, mums tai čia viskas artima. Aš sakau, jeigu nenorit siūsti savo karių ginti Baltijos šalių, yra puiki galimybė ukrainiečiams priešinantis, kaunantis, sudaužyti tą rytordą. Tai logika. Tai daug yra, net mažot kaštų naudos, ten pragmatizmų, daug yra naudingiau duoti ukrainiečiams ginklus, nes jų skirių. Netgi taip bandai su jais kalbėtis, ta prasme, Amerikoje, kur kitus, sakydamas, kodėl reikia tęsti Ukrainas, param Ukrainai. Taip bandom atsakyti. Vieni supranta, kiti matot. Ne iki galo. Tai parama Ukraina iš principų. Jeigu kalbant apie gynybos, visą mūsų architektūrą, būtų gerai įsivertinus savo specializaciją, savo specialybę, savo žinojimą, net jeigu yra ginkluotas žmogus,
šaulys, tai čia jau mano minėtos komendantūros. Jeigu tai yra žmogus tiesiog norintis prisidėti savo žinojimu ir pagalba civiliniai gynyboje, vadinkim tą civilinę gynybą, tai dabar, jeigu negalim jums sudėlioti kažkokių tai lentynėlių gynybos planavime, tada jungiatės LDK palikonis, jungiatės prie Žilvino, jungiatės prie kitų ir tokiam tinkle jau dabar esat, nes tas tinklas veikia Ukrainos paramos srityje, bet jis gali transformuotis ir pradėti veikti Lietuvos civilinės gynybos srityje, kurį, nu, jeigu reikės, jinai iš karto aktyvuosis. Tai čia apie tos dalykus, kuriuos galim padaryti. Dabar dėl drakono dantų. Aš man truko metus, kol mes įrodėm, kad fortifikacijos ir stacionarės kontrmobilumo priemonės, tai yra gelžbetoniniai ežiai, blokai, yra ne 19 amžiaus reikalas. Kai kalbi su charkoviečiais, Charkovo gynyba turbūt čia va, ta yra legendinė dėl fortifikacijų, jie sako, jeigu mes turėtume, tu būtume turėję fortifikacijas, tokias kaip dabar turim, jie nebūtų tiek išmaitoję mūsų miesto, jie taip arti nebūtų privažiavę. Aišku, tą fortifikaciją reikia dengti ugdym, čia yra visa technologija. Mes metus rodėm per žiniasklaidą, vežėme žurnalistus, rodėdami, kaip tą kontrmobilumą kūrė ukrainiečiai, nu ir pagaliau turim pirmą kontrmobilumo priemonių parką Mickūnuose. Ir jų bus kitą vasarą 18. Koncepcija yra ne visai tokia kaip Ukrainoje, bet bent jau tokia. Trumpai. Tuose parkuose prie sienų, ne visur žinom kur, bus tos priemonės. Kai žvalgybiniai indikatoriai, kur nors Baltarusija ar prie Kaliningradio viduje uždega, kad yra kažkoks judesys, tu išdėlioji tas fortifikacinės priemonės ir dengi ugnimi. Tu esi pasiruošęs. Iki šiol mes koncertinos turėjom mažai, iki šiol mes turėjom labai mažai šitų dalykų. Aišku, tai yra kartu su minom, kartu su nuotolinė minom, tai yra sistema. Tai mes pradėjom, įžengėm, nu tvirtai dabar, įžengėm į šitą, šių metų vasarą jau persijungti. Mes jau turėsim 18 kontrmobilumo parkų. Bet tam reikėjo metus įrodinėti, yra 20 milijonų reikalas iš tikrųjų, kad to reikia. Suprantat? Nu įrodėm, judam į priekį. Aš tai pajokausiu, mums reikia atsivežti Trumpą, jisai mums pastatys milžinišką sieną su Baltarusija ir Kaliningradu ir jokių problemų iš viso nebeliks, nes nu, per 24 valandas jis tą gali padaryti. Va. O kas liečia, kuo padėti Ukrainai, mes vieną kartą gavom dovanėlių ukrainiečių kariams, nu, tiesiog mes prašėm, kad kažkam mažą supakuotų, ten kokį šokoladą, energetinius gėrimus jie mėgsta ir taip toliau. Ir kažkas įdėjo atvirutę parašytą ukrainiečių kalbą. Ir ta atvirutė, ji buvo vienas tokių maloniausių dalykų, ką jie gavo, nes išsipakavo, nu čia okay, viskas čia šokoladas būt. Ir tada sako, o atvirutė, o ukrainietiškai. Ir tada jie eina, visi skaito. Jeigu pavargot, sunku, nebėra pinigų, tiesiog rašykit atvirutės laiškus, duokit savanoriam, pilna. Visa Lietuva važinėja į tą Ukrainą, dar pasakysiu vieną tokį ukrainiečio irgi seno savanorio pasakymą, sako, kai pas mus dar tik pradėjo važiuoti tankai, lietuviai su karučiais jau vežė paramą. Sako, tai vat, sako, nematau nieko kito, tik matau visur lietuvius važinėjančius ir padedančius mums. Tai vat, atiduok, rašykit laiškus, siūskit atvirutės, nes jiem dar labai svarbu nesijaust vienišiem. Yra tas jausmas, kad vieni čia kartais kariaujam, niekas čia mums nepadeda, niekam nerūpi. Tie patys savanoriai tikrai neatvažiuoja prie kiekvieno ten iš tų šimtų tūkstančių ir jiem ten rankos nepaspaudžia. Galų gale pats atvažiavimas, kad tu, būdamas svetimos šalies piliečio, atvažiuoji, ten jiem yra malonu. Bet gauti iš užsieniečio laišką atvirutę irgi yra labai svarbu morališkai, nes tik tai moralė, nepalūžusi dvasia jiem leidžia kovoti taip, kaip jie kovoja. O dėl Lietuvos gynybos tiesiog pradėkim morališkai ruoštis, kad taip gali būti, tada nieko ir neatsitiks. Jeigu būsime morališkai pasiruošę, suvoksim, kad grėsmė iš tikrųjų yra, negalvosim, kad tai, kas parašyta, neracionalizuosim, o priimsime tai emociškai, kad taip gali būti, jau pati ta mintis mus pradės ruošti, kad tai yra neišvengiama, reiškia, organizmas bus pasiruošęs nepanikuoti. Tai visa kita išsakė kolegos.
Tai dabar klausimų metas. Jeigu kažką norit pasakyti, tai Laurinas turės greit pabėgti labai. Jo. Va, čia bus klausimas. Jeigu galima, aš noriu labai trumpai, tai iš Slovensko, Kramatorsko, ten sakysim, jau nekalba apie Pachmutą ir visą kitą. Ir dabar mums sako, reiškia, kad Ukrainoje vyksta karas. Aš nelabai sutinku, kad ten vyksta karas. Prisiminkime antrą pasaulinį karą, ar ne? Jeigu, sakysim, vokiečiai pradėjo bombarduoti Didžiąją Britaniją, ką darė Britai? Bombardavo Vokietiją, taip? Tai dabar mums sako, reiškia, manęs vokietis, tik prasidėjo karas, klausė, sako, ką reikia daryti? Sakau, reikia bombarduoti Maskvą. Yra Rostovas, kur yra kariuomenės centras, jis yra pasiekimas bet kokiamis raketomis, bet ten bombarduoti negalima. Tai aš pasakyčiau, kad ten vyksta vis dėlto ne karas, ten vyksta specialioji Ukrainos naikinimo operacija. 91 metais Ukraina turėjo daugiau ginklų negu Rusija. Ją nuginklavo, o po to pradėjo karą, ar ne? Ir dabar Rusijos bombarduoti negalima, nes jie gali supykti ir aš vokiečio klausiu, sakau, o tai sakau, bombarduotų Maskvą. Tu ką nori karo Europoje? Sakau, nežinau, ar aš noriu, bet karas vyksta. Ką daryt? Oi, jau, čia prieš kameras. Ne, nu, tai aš neturiu ką pridurti, tai neturiu ką pridurti, tiesą sakant, dilema labai iški. Kai mes susitikom su Zelenskiu, aš labai sutapo su Žilvinu mintis, aš jam pirmą sakinį sakau, mes jūs vertinam kaip Čerčilį, bet didžioji problema, kad vakaruose nebėra Čerčilio. Tai čia atsakymas jums, vėliau, kodėl yra va, toks būtent požiūris, koks yra dabar. Tai faktas, kad šitas karas vyksta tas tikroje apibrieštoje linijoje. Nu, yra bokso ringas. Taip, ukrainiečiai, matyt, kai ką daro ir patys, bet patys patiems jiems labai sudėtinga, dronai yra. Paskraido ir į Rusiją, ir yra tų vietų. Ir aš manau, kad tai visiškai suprantama ir normalu, turi būti atsakas. Bet vakarų mąstysenoje yra visiškai paprasta. Mes iki šiol, nepaisant tų romantizuotų kalbų, nesam atsakę į klausimą, koks galutinis vakarų tikslas. Tai yra priversti Rusiją silpnėti, sustabdyti ten, kur jinai yra dabar, ar išvyti ją bent iš Ukrainos. Ir faktas, kariavimo strategija jums pasakys visi, išvarimas neužteks tik taip, kad kariauti tik toje apibrieštoje Ukrainos geografinėje zonoje. Tu turi judėti truputėlį ir plačiau. Tai be jokios abejonės. Ir ten yra tam tikros linijos raudonos lygusios. Šitų sistemų negalit naudoti ten. Ir panašiai. Tai kol vakarai neatsako savo į klausimą, koks jų yra galutinis tikslas Ukrainoje, kai pasiekta pergalė, bet kas yra ta pergalė, ne? Tol mes ir turėsim toskius labai gerus, apgalvotus klausimus, į kuriuos atsakymų, dėja, gerų nėra. Ačiū. Taip, prašau, mikrofoną. Rusijos kiniečiai turi galvoje? Mačiau Rusijos. Tai yra toks fragmentinis labai toks, nu gerai. Ten sproginėja kažkas, kažkur tėlė. Dar filmuoja? Aš tai norėčiau kreiptis į visuomenininkus labiau. Ne, vat mes kalbame apie Ukrainą, jūs labai daug iš filosofinės pusės tokios pasakėte apie mūsų... Taip. Bet žiūrėkite, yra labai vienas paprastas dalykas. Šiandien mes esam čia Kaune, kur aš sakau, fronto linija prasideda čia Kaune. Ir tarkim, yra politikai, yra visuomenininkai. Tai politikai praeitais metais 4 kartus reikalavo mero atsistatydinimo. Tai ar netėjo laikas visuomenininkam ir visuomeniai įsitraukti rimčiau šitą procesą, ypač po Ukrainos institucijų autoritetingų paskelbimo, kad pono Matijošaičio verslas remia okupantą. Tai yra prašymas labai aiškus, mes galim gražiai postringauti apie paramą Ukrainoje, mes galim postringauti apie būsimas penktasias kolonas, tačiau reikia pripažinti, kad jos jau veikia, jos yra. Dėl finansinių interesų, dėl kitų interesų, taip toliau. Tai kreipimasis mano yra labai paprastas, kaip šios bendruomenės, sakykime, šiokio tokio vedlio, įsijunkite, nes jeigu mes tik tai kalbam apie tai, tai sako, gerai, konservatoriai čia ruošiasi rinkimams, čia
Jo, ir vėl rusai puola, taip toliau. Taip, bet atėjo laikas, kada reikia įsijungti plačiai visuomeniai. Ir pasakyti šitam merui, toks renkasi, ar jis nori būti meras, bet tada atsisako verslo Rusijoje, arba jis išeina iš merų, jeigu turi ant savo verslavą, toje Rusijoje. Kadangi nesu politikas, man nereikia galvoti labai daug, ką aš sakau, galiu sakyti labai drąsiai, tai man atrodo, kad žiūrint į visus, vat, ką jūs sakot, kitus ten merus, verslininkus ir taip toliau, taip, esminis dalykas, kad jisai labai glaudžiai bendradarbiauja su mūsų priešais ir yra pats turtingiausias Lietuvos politikas ir tai yra tikrai strateginė grėsmė Lietuvai, nes vienu metu jisai atsibus, kad jam jau atsibodo būti Kauno ponu ir jisai nuspręs būti Orbanu. Tai va, tai o visuomenininkai šitą dalyką daro, vienas tokių rimtesnių, kuris tuo užsiemo, va, tas pas Olegas Šurajevas, kurio ten galbūt daug kas nemėgsta, bet jisai irgi nevinioja žodžių į vatą ir dabar kaip tik pasakė, kad atėjo laikas tą daryti ir visus kviečia burtis, teisininkus ir taip toliau. Tai aš ir siūlyčiau vat, pabendrauti su Šurajevu visiems, kas nori, paminti savo kažkokias, tai ten, vat, kaip čia pas mus dėl tų neužmirštuolių vyksta visokie karai, nesuprantami man, žmonės nori naudoja, čia ne tas dalykas. Tai vat paminti kažkokius savo ambicijas ir pradėti su tais pačiais visuomenininkais kažką tai kartu daryti. O aš pats daug Facebook'e rašau įvairiausių ten tekstų ir panašiai ir agituoju. Niekada nebuvo praleista Matijošaičio visi jo ten kalbos, pažadai ir taip toliau ir visa kas. Pradėkim nuo to, kad pradėkim reikalauti mūsų prekybos tinklų, kad jie nustotų vežti jo produkciją, kad jie nustotų pirkti savo ženklais jų produkciją, kad jie nustotų tiesiog tą daryti. Jeigu žmonės visi po 10 ateis, kiekviena miestelė atsistos prie kiekvienos iki maksimos arimi ir su plakatu pasakys, mes nebenorime, kad šitas žmogus šitose parduotuvėse pardavinėtų savo krūviną produkciją, aš jums garantuoju, tų krabų carų Lietuvoje iškart sumažės bent vienu. Mes tą darom. Tai dabar padėkojam Laurinui ir Pauliui. Tai dabar mikrofono mums nebereikės, tai filmavimo dalis...